kaip ir jau sakiau, išsivežu tikėjimą, jog šitam pasaulyje yra daugiau, negu mes matom, negu suvokiam protu. Ir kad gyvenimas gali būti magija, kad jie yra mažuose dalykuose, ženklai, energija, tai ko mes ieškom, norim, nujaučiam, kad tai yra, bet netikim. Tai vat, išsivežu tai, kad jeigu netiki, tai pasitikėk ir gyvenimas yra labai spalvingas, gražus ir išvažiuoju be jokių baimių ir be jokių minčių. Nes galva labai tuščia, labai gera ir noriu grįžti namo ir dalintis. Tai mane atvedė jausmas, kad aš turiu keisti savo gyvenimą, nes nebuvau patenkinta juo iki galo. Netgi išoriškai atrodžiau laiminga ir stipri ir visokia, bet vat kažkas truputį kirbėjo visada, kas pas daugelį moterų turbūt būna. Ir labai paprasta iš tikrųjų čia yra viskas. Nieko nėra nesuvokiamo, nieko nėra tokio, kad tu turėtum užsiimti kažkokiu šamanizmu, dar kažko. Netgi tie patys ritualai, kuriuos mes tarkim darom, tai yra taigi, bet kas gyvenime yra ritualas. Tu tik tai, jeigu tai darai su meilė, su noru dideliu, tai viskas, ką mes čia darėm, buvo labai priimtina. Buvo įvairiausios praktikos, kurios leido išjudinti savo kūną, susijungti su savim ir pasijausti tikra moterim, tokia ir stipria, ir švelne, ir visokia, išreikšti save per meną, išreikšti per spalvas, per garsą, per šokį, judesi ir tiesiog pasinerti į save, pabūti loj, ramiai, susivokti, susidėlioti savo mintis, išrašyti viską, kas guli ant širdies ir tiesiog pabūti su savim taip, kaip mes negalim to daryti socialiniam gyvenime, tai kokybiškai, nuo širdžiai, pilnai.